Kardeşim terk etti. Labas. Labas. Kokia kalba kalbėsim? Būdim rasėjai, ką? Nepavyko mum interviu su juo paimti. Sėkmės jums. Labą dieną. Kuo jūs vardu? Vadik raketą. Vadikas raketa. Vadikai raketa. Kas tu? Tai to. Jis pas nežino, kad jis to. Ne, jis Vadikas raketą. Aš tik pasakyti, jis atėjo su taika vis dėlto. Ne, ne, su juo taip pat reikšė. Ir čia pajibaikė. Gerai, Vadikai, gerai. Maika, ir tu gerai, ir Vadikai gerai. Vadikai, daryk tu, dėlai što hočiš, daryk ką nori. Dabar, užėjai, načinai, pradėk.
klausė. Yeah.